Tad treneris, suprantama, jog krepšinis yra žaidimas, kur vis tiek, kad ir kokios aplinkybės bebūtų, komanda eis į aikštę laimėti. Ir tai visada yra pagrindinis tikslas. Tačiau atsižvelgiant į tai, jog turnyriniai lenteliai jokios įtakos šitos rungtynės neturėjo, kokius dar tikslus kėlėt komandai prieš šias rungtynes ir kaip jos pavyko įgyvendinti aikštėje? Tikslas pagrindinis buvo iš patyrusių žaidėjų neatsipalaiduoti ir kuo rimčiau įeiti į aikštelę, užduot tonusą rungtynėm, toną gerą, o iš jaunimo labai prašėm energijos ir jie tos energijos ir to pozityvo tikrai įnešė visų pirma gynyboj ir kai taip gerai jie darbuojasi gynyboj, kamuolys jos atranda ir jie buvo apdovanoti šiandien. Tai tikrai, jeigu taip apibendrintai, didžiuojasi komanda, didžiuojasi vyrais, nes vėl, kaip jūs sakot, nėra lengva žaisti tokias rungtynės. Žinom, kad atvažiavo vėl varžovas, kuris žaidė mirk gyvenk rungtynės, pilna sudėtim, Jomantas tik nežaidė. Ir žinom, kad jie kabinsis. Bet žaidėjai, žinot, mes esam tokia komanda, kurie paprasčiausiai nekenčia pralaimėjimų. Per pasarasis ketverias rungtynės, pradedant nuo rungtynių susibet, kur leido atvaržovam pataikyti vieną tritaškį iš 15, tas skaičius dabar yra 20% per pasarasis ketverias rungtynės, varžovų. Būtent taip, varžovų tritaškių taiklumas. Tačiau tuo pačiu, pavyzdžiui, šių rungtynių pirmoje pusėje atrodė, jog baudos aikšteliai Dzūkija randa labai daug laisvų kelių link krepšio. Ar tai yra ta situacija, kur tiesiog vieną tenka aukoti dėl kito, ar tai yra visgi, sakykime, neišpildymas to, kas buvo sutarta prieš rungtynes? Žinot, labai norėtųsi kontroliuoti ir vieną, ir kitą, bet tai yra krepšinis, ne futbolas ir tų taškų kažkaip įmes, bet pirmoji rungtynių pusėje tiesiog nevykdėm plano, labai buvo atvira aikštelė, Dzūkija labai bėgo efektingai į greitą polimą, labai daug buvo tų pigių taškų ir iš pikenrolo situacijų ir iš antro šanso, ypač žinom, kad Staniulis eis ant kamuolio kaip žvėris ir tas vyko, mes buvom, jeigu matėt, dažnai žemų penketų, bet tai nieko nereiškia, mums reikia tada kažkur ekstra pasidarbuoti ir ką mes padarėm antroji rungtynių pusėje, tvėrėsi visi maži ir dideli ir kažkaip talentą susitvarkėm. O aišku, norėtųsi kontroliuoti visą laiką viską, bet vyrai stengiasi. Ir čia priekaištų neturiu jokių, nes matot, be 5 žaidėjų žaidėm nėra paprasta, bet sakau, vyrai nemėgsta pralaimėti. Užsiminėt apie tuos 5 žaidėjus, kiek tai yra, sakykime, šitoje situacijoje taktiškai ir kiek galima atskleisti, kokia yra sveikatos būklė, ar kažkas turi ilgalaikių problemų, ar tai yra poilsio sumetimai, ar kažkokios kitos priežastys? Pagrindinė priežastys yra tik tai poilsis. Čia neturiu ką slėpti, Mindaugas su Gyčiu žaidė, jeigu pastebėjo daugiau paskutinėse rungtynėse, žymiai daugiau negu kiti, dėl to jos ir išėmėm. Prieš to tą vadinamą jų laisvą dieną davėm daugiau pažaist, kad jie tą ritmą pajaustų. Nenorim, jeigu žinot, kaip dalinam 15-18 minučių, tai to ritmo nelabai žaidėjai jaučia. Geriau galbūt kartais ir daugiau tų minučių, kad labiau tą ritmą pajausti ir kitose rungtynėse išimto. Kiti, iš kitų žaidėjų tiesiog gaunam rekomendacijas, kad reikėtų juos pailsinti, jeigu tam yra galimybė. Jeigu tokia bent maža galimybė yra, mes ją naudojamės. Ačiū labai, tikiuosi poilsio pavyks susiteikti ir pačiam po pergalės. Dar sėk sveikinimai ir sėkmės sezone. Ačiū Jums. So, coach, a very important game for you, but unfortunately you were not able to secure a victory that would have been the first victory for Dzūkija in team history against Rytas. So, what are your thoughts after the game and what are the emotions after this match? So, mixed emotion, but congratulations first to Rytas for the victory. We did first a lot of mistakes in defense and miscommunications. First half we controlled this and defensive and offensive end, we controlled this good. And first half, especially offensive, was very correct. We were 8-0 for three-pointer, but we have 2 turnovers, we control the pace, we control the game. Second half we missed this rhythm and happened this after turnovers. They scored 15 points, so there was big advantage and after this they built the lead and was very hard to catch them. The loss of team captain Arturas Jomantas of course had an impact to the game as well.
For sure, for sure. We miss him today. We miss him in our game plan, in our rotation. But I think it's nothing finished because we still have one more game to play against Lietkabelis, and we will give our best to secure our spot in the playoff. It is well within the realm of possibility that you will not reach the playoffs. If that scenario would happen to be true, what sort of positives would you be able to bring out of the season, even if it would end technically in a disappointment? So now it's hard to talk now, because if we can meet in after next game, we can talk. But now it's not correct, you know. Still we are in the game, and I think still we need to prepare mentally and on the court, and to go all over to give our best. It's one game, and for us this game it means final, because still now we should finish this job, but happens how happens. Now we're in this situation, but we'll talk about this one. And what will be the most important aspects of the game the day after tomorrow in Panevėžys? So, first, they are very, very potential, very, very good team. And first, we need to put focus on defense. And after this, it's coming offense, because after good defense, it's coming. After this, it's much, much, much different game and easier for players to play. Thank you so much, and best of luck on Saturday. Thank you.